svajojom turėti naują studiją, po to, kai prasidėjo statybos ir lygiai prieš metus buvo pašventinta šitas pastatas, pašventinta mūsų Mergelės Marijos apriškimo koplyčia ir didelė, didelė svajonė, dangaus dovana vis dėlto tapo realybė. Ir štai jau šiandien esame kaip metai gyvenantis toje realybėje, gyvenantis naujame pastate, transliuojame jau laidas iš naujos studijos ir tikrai norim kartu su jumis džiaugtis šią dieną, švęsti šią dieną, minėti, prisiminti, kas yra mums Marijos radijas, kas yra šita dangaus dovana ir taip pat dėkoti dangui už tai, kad turime ir dėkoti jums, mėly Marijos radijo klausytojai, kad turime vieni kitus pirmiausiai, kad turime galimybę kartu melstis, nematant vieni kitų, bet jaučiant širdimi, kad esate ir ką ir toliau.